Labadiena. Šiandien 2024 metų vasario 21 dieną susitinkame su senais klaipėdiečiais šauniaja trijule Jonu Šilinsku, Aleksu Pašiliu ir Stasiu Balkaičiu, buvusiais politiniais kaliniais, bendraminčiais draugais. Ir šiandien vėl ta proga, kai jie vėl kartu ir noriu papasakoti apie savo veiklą, savo mintis, savo išgyvenimus svarbiais momentais, Lietuvai svarbiais momentais ir savo asmeniam gyvenime. 1970 metais jie buvo nuteisti ir kalėjo Mordovijos politinių kalinių lageryje. Atgimimo metu aktyviai dalyvavo visuomeninėje veikloje, sąjūdyje, gal kiek mažiau Stasys dalyvavo. Ir 1988 metais spalio 20 dieną ant Klaipėdos muzikinio teatro bokšto jiems buvo suteikta garbė, būtent Jonui ir Aleksui, vėl iškelti Lietuvos trispalvę. Tai pradžiai gal mūsų pokalbio, Aleksai, papasakoti apie savo šeimą, apie gyvenimą sovietiniai Klaipėdai, kaip jūs ten gyvenate ir kuo gyvenate. Na, tada aš dar šeimos neturėjau. Bet turėjau tėvus senelius. Taip, suprantama, jokauju. O nu, aš taip, iš tėvų kalbos gavau tokį lietuvišką auklėjimą, pasakykime taip. Gerai supratau, kad Lietuva yra okupuota. Ir, nu, visą laiką tie dalykai sukosi galvoje. Na, bet aišku, jaunystė, vaikystė, daug apie tai negalvoji, tik žinai, kad kokia yra tikroji padėtis. Matai, čia po girulius vaikščiojo, tada po girulius vaikščiojo buvo automatais ginkluoti pasieniečiai. Dabar tai nepamatysi, kad su atviru ginklu. Tada buvo kasdienybė. Va. Nu, taip ir praslinko ta vaikystė. O gaila. Jūsų jaunystėje, paauglystėje, galim sakyti, teko dirbti jums tokį įdomų darbą. Nors trumpai, bet gan egzotiškai skambantį Klaipėdos radijo trukdymo stotyje. Ką plačiau galite apie tai papasakoti? Ne, jau tada man buvo 16 metų. Kada mane dėl antitarybinės veiklos Gureckienė direktorė išmetė iš mokyklos, reikėjo skubiai eiti darbo ieškotis. Taigi, jei nesimokini, tai eik dirbti. Nu, įstojau į vakarinę mokyklą vidurinę, o darbą susiradau, kadangi visai nuo vaikystės užsiminėjau radiotechniniam konstrukcijom, tai pašaukimas buvo, tas liko visam gyvenimui. Tai vadovas buvo, Aleksai, vadovas buvo, kokioje ta būrelė, kaip pavardė, ten buvo. Trukonas buvo. Dar kitas buvo. Kitas kažkas, Brazaitis buvo. Brazaitis. Bet čia jau vėliau. Įsidarbinau telecentrį, gerai, sako, jeigu radio mėgėjas, tai mums tokių reikia. Tvarko, iš ryto ateinu į darbą. Ir viršininkas sako, o šitas inžinierius tave palydės iki darbo vietos. Aš toks suglumęs, stovim autobuso laukiam giruliuose, tai kur čia dabar mane veš, kur čia ta darbo vieta? Akurat. Atveda į trukdymų stotį prie senojo turgaus, kur dabar žinkapis reiškia, ten trukdymų stotis. Atveda mane ten, sako, čia dirbsi. Įveda mane į didelę salę, ten 11 siūstuvų stovi. Ir ruselis toks su akiniais sasinas. Nu va, sako, dirbsi, jis čia tau bus viršininku, reikia dirbsi čia. Nu, pradėjau mokintis ten dirbti ir buvo dviprasmiški jausmai. Pirmas dalykas, reikia, aš dirbu sovietų propagandai, nes trukdymus darau, o antras dalykas buvo labai įdomu sužinoti, kaip čia visa tai veikia, kaip čia visa tai dirba. Reikia, bet tai neilgai truko, už keletos mėnesių saugumą suodė, kur aš esu įdarbintas ir buvo perkeltas į kitą cechą. Gal dar trumpai papasakokit, kaip konkrečiai vyko jūsų darbas ir kokios buvo konkrečios užduotis? Nu, labai paprasta. Buvo toks komandinis punktas, kur sėdėjo žmonės ir su profesionaliais radio imtuvais gaudė užsienio stotis. Jis buvo įsikūręs
senojo pašto ten pačiam viršui kažkur. Nesimenu, kelintas ten aukštas, bet žodžiu pačiam viršui. Nu va, ten sėdėjo žmonės, ten įėjimas irgi iš viso negalimas, ten jis, duris labai rimtai buvo užrakintos, akutė didelė. Nu va, ir ten sėdėjo žmonės, kurie gaudydavo tas užsienio radio stotis. Kada pagaudavo kokį nors, sakykime, Amerikos balsą, ne? Jis ant skalės mato dažnį. Tada spaudžia mygtuką, anam cehe, kur aš sėdžiu, skambutis, užsidedi garnitūrą, tai ausinė su mikrofonu. Mhm. Va, ir tau sako, tokį ir tokį siūstuvą, suderink tokiu tai tokiu dažniu. Reiškia, na ir derini tą reikalingam dažniui, yra taip vadinami nuliniai, nuliavai bieniai, o kaip tai lietuviškai, nuliniai mušimaisi, kada toks garsas vau, ir nustatai, kad jokio garso neberiekėsi tiksliai ant to, ant to paties dažnio, va, ir tada įjungti jisai generatorių, nu, tą triukšmo generatorių, reikia moduliaciją įsijungę. Nu, taip visą laiką tas ir vyko. Ar turėjot specialius nurodymus tam tikras stotis trukdyti, ar tiesiog visas iš eilės užsienio nežiūrint? Ne. Mes nurodymų ką trukdyti, mes buvom tik tai vykdytojai, o tie, kurie komandinė punktė, jie turėjo grafikus stočių, apitikštus dažnus stočių, jie visą tą turėjo ir reikiamų metu tik tai susigauna, patikrina, ar tas stotis veikia ir jau skambutis į įtrūkdėm jums pačią stoti, kad įjungsiu stubą tokiu tai dažnį. Aišku, tai grįžkime gal į tuos laikus, kai jūs vienas kitą atradote. Tai jūsų vis tiek pradininkas turbūt buvo Jonas ir tegu papasakoja, kaip jūs susitikot, kaip jūs vienas kitą radot ir kaip jūs pradėjote savo bendrą veiklą. Vindašius buvo dar su mumis kartu. Ir kuo vardu? Steponas Vindašius. Ir jis atėjom pas Aleksą su juo. Aš papildysiu. Po to, kai pirmą kartą aš ten antitarybinį būrelį kūriau mokyklai, ką reikia, mus aišku labai greitai ten susėmė, o praėjo tardymai ir toks įdomus dalykas, matyt kažkas tai iš tarybinė Klaipėda tada buvo laikraštis, kažkas turėjo gerą galvą iš reporterių, iš žurnalistų. Ir tarybiniai Klaipėdai buvo straipsnis apie blogą pedagogų darbą. Ir ten buvo išvardinta, kad 12 viduriniai mokykloj organizavosi antitarybinė grupelė ir net mano pavardė buvo. Reikia viską, buvo kaip blogai dirba pedagogai. Aš tik vėliau supratau, ką jis padarė. Taigi jis paskelbė žmonėms, kad vat, buvo susikūrė antitarybinė kažkokia tai grupelė žmonių, kad jis mums į naudą padarė pagal propagandinį lygmenį. Tai aš supratau toli gražu negreitai. Ir noriu, tikrai norėčiau padėkoti, kad jis tai padarė. Ir kai tas straipsnis išėjo, tai tada kas skaitė tą straipsnį, kas mane pažinojo, taip jisai susitiko ten su minimu Steponu ir jie daugiau užvažiavo. Pas tave. Taip, užvažiavo į mano namą. Ir nutarėte veikti kažką kartu? Nu, taip, nutarėm, kad nuotaikos yra vienodos, karingos. Taip, paskui už poro savaičių turbūt kavo dar statys kažkaip tai prisijungi, neatsimenu, kokiam aplinkybėm tai atsitiko. Nu, aš jūs pagavau. Kambarį abudu jūs buvo, to aš užtikau jūs abudu, krūvoji. Bet tu nežinojai, kad čia sąmokslai prieš tarybų valdžią? Ne, aš žinojau. Kur tas kambarys buvo, kur jai užtikot? Mano namuose. Namuose, kirliuose. Ir užėjau, taip netyčia pas juos, žiūriu, Jonas. Jonas ir Aleksas, nu, supratau, kam reikos. Bet tai reiškia, jūs užėjot neatsitiktinai į tą būtą, jeigu čia kažkur tai vaikščia. Aš pas Aleksą dažnai užėjau. Bet jūs buvot klasiokai, ar kaip? Ne klasiokai, mes taip buvom pažįsti. Iš senų laikų jį nušašiu. Tai buvo kažkas jo. Nu, pažįstami buvom mes.
Nu ir kažkada, kažkokiu būdu gimė jums šitas planas iškelti vėliavas. Ir man labai įdomu, vat, kaip jisai gimė, ar jisai buvo planuojamas ir kaip pati operacija vyko tos du kartus, kai jūs kėlėt tas vėliavas. Suplanuota buvo ne tik vėliavos, bet ir va, šitie proklamacijų platinimai. Bet ne vienu laiku, va čia. O tas buvo vienu laiku. Taip, čia yra kitoje pusėje parašyta. Jūs pasakykit, iš kurio laiko šitas atsišaukimas yra pas jūs rankose. Buvo platinti 90-ais. Antra 16. 70-ųjų metų vasario 16. Vasario 16. Tai gal Stasys papasakos, kaip jisai užlipo į tą kaminą ar į kraną. Ir kraną, ir į kaminą lipo. Tai vat, man įdomu, vat, tas visa, ta operacija kaip vyko. Prisiminkit tas visas aplinkybės. Taip, paėmė ir lipė. Mūdų su Jonu vėliavas pasiūlom. Aš pas esu išsivavau. Vėliavas. Sesuo pasiūlo. Ne, aš pats. Su rankom ar su mašina? Su mašina. Su mašina. Su mašina. Tai iš kur įgūdžiai suvimo? Aš pokėjau. Ir dabar... Kažkurio tai momentu ir aš dalyvavau vėliavos suvime. Dabar neprisimenu, tik tai akysė stovi, kad vėliavos. Bet tai buvo ne tik vėliavos, bet dar buvo ir užrašai ant vėliavų. Buvo. Ant vienos buvo. Bet tai neskoninga, nereikėjo to daryti. Ir kas rašė užrašą? Tai Jonas pats rašė. Ne, aš nerašiau. Aš rašiau. Ai, tu rašiai? Jo. Rašiau ant vėliavos ir po to irgi ant popieriaus rašiau. O paskui... Ir koks buvo užrašas ant vėliavos? Lietuva bus laisva. Sutraukysim Vergijos grandinės. Lietuva bus laisva. Kažkas va tokio. Tai jūs tą vėliavą... Turėt, belipdamas, kur jūs ją įsikišot ir kaip jis kas jūsų? Apsisukęs buvau apie save. O kotas? O kotas. Prisirišęs buvau. Ai, tu kotą nešėjusi ir prisirišęs. Ir tiesiog įlipavo, tas kotas jau buvo. Tiesiog įlipavo. Ir paskui viršūnė teko tą kotą tvirtinti kažkaip? Nu, tai jau prisužsukavo. Ten aš pamišau dabar, ir rūtės turėjau, aš turbūt buvau pasiruošęs jau. Bet tai čia reikėjo tokio jau ekvilibristikos, tokių sugebėjimų šiek tiek. Nu, nežinau. Kažkaip, nepavyko. Nežinau. Tai va, gal dabar Jonas galėtų paskaityti, kas buvo šituose atsišaukimuose, koks buvo tekstas, ir paskui dar papasakosit, kaip jūs platinat šituos atsišaukimus Klaipėdos mieste. Už Lietuvos nepriklausomybę Lietuvai. Tave prikėlė krūvinas vasaris, aplaistytas krauju ir tratant šūviams, palikė įsmėgtą dirvoje žagrę, kovoti už laisvę rinkosi lietuviai. Dejavo žemę draskoma granatų, ne vienas sesė verkė savo brolio, bet progriaus mus, pro ašaras našlaičių, tau drąsus sūnus parnešė rytojų. Ir vėl vasaris. Kančios upėm teka, laukai ir miestai liūdė surakinti, kas apsakys, kokia dalia tau teko, o taip šventai mokėjai laisvę ginti. Kančia vėl supatavo švelnų veidą, vaikai už grotų, širdis akmenyje ir vien už tai, kad tavęs nepleido, kad nepamilo esančią vergyje. Tikėk tėvynę, aš dar laisvės rytas, vasario poštrės palvė vėliava, o ašarom, krauju, nelaimėm apšlakstyta, gyvent kovot vėl kelsis Lietuva. Žudė, kankinu, vežė į Sibirą, o mes gyvi ir mūsų krūtinėse plaka karštai tėviškia mylinčios širdis. Broliai, sujunkime širdis, rankas ir protus šventai kovai už laisvę Lietuvos. Tėvynė ištikime sūnus. Mes buvome žemai, ten devynaukštis namas yra stovi ir Stasiukui sakau, ten kabo tarybų Lietuvos vėliava, tegu centre iškelk šitą. Palipo, sliuogė strėlę. Aš bijau, kad nukris. Nusukė iki galo, tą vėliavą nukabino, kitą užkabino ir grįžo atgal. Ir mes tada vienas kitą panešėm nešte, kad nesugautų mūsų.
Mėtydami pėdas, taip sakant. Jo, mėtydami pėdas. Ir tiesiai po to nuėjot namo. Pasak, kad viskas normalu, išplatinom lapelius dar. Dar nėjot namo, dar platinot lapelius po to. Naktį. Uh-huh. Apie 1 valandą kažkur ir paskui 6 valandą mes susitikom prie mano bendrabučio ir žinau bendrabučio tada. Ir neareštavo mūsų, nesugavo, parkoj, skirstumės. Kokiu adresu buvo tas bendrabutis, kuriame gyvenote? Taikos prospektas 18, atrodo. Uh-huh. Aš gyvenau taip. Tai jūs tada, kiek tu turėjot tų lapelių, kur tą naktį dar išplatinot? Kiek 500 buvo. 500, tai maždaug po pusę pasidalinot? Ir... Je, taip, taip. Po pusę pasidalinom. Tai tu jai į vieną pusę miesto, o aš jau į kitą pusę miesto. Pasiskirstė. Iki maždaug kurios ribos ėjote, kiekvienas tai kitas. Miesto ribos kurios. Mano buvo, atrodo, šitą šiaurinę miesto dalis. A taip, ne? Atrodo, jo. O Stasiukas ėmė pietinę dalį. Ir tuos lapelius išplatinom. Mm-hmm. Nu, tuos lapelius susirūbėti, pašto dėžutės, ant automobilių. Jo. Politechnikumą taip aplink. Politechnikumas, kur yra. Vienas šešiai, vaikštinėm visur taip. Ir kišam. Kur galėjom ten judėjom. Taip, taip. Na, paskui susitikom. Atsisveikinom ir įsiskirsim. Jo, ir paskui susitikom. Iki kito karto. Iki kito karto. Tada nereštavo. Bet Liepos mėnesį 23 areštavo mus. Na ir ką, po tų visų jūsų žygių, po lapelių platinimų, po vėliavos iškelimo, buvo apkaltinti antitarybinę veiklą. Ir propaganda. Ir propaganda. Gavot 1-4, kitas 5. Ir Stasys 3 metus. Trejus metus ir teko pavažiuoti į įkalinimo vietas. Tai kaip jums ten sekėsi? Ir esate minėjęs, Aleksai, kad jums lageryje trūkdavo laiko, tiek būdavo užsijėmę viskuo. Ir kas tai buvo per veikla ir kas jūs skatino tokiam veiklumui ir kas buvo didžiausiai įkvėpėjai tokio veiklumo lageriuose? Kai patekau į politinių kalinių lagerį, Mordovijoje tai buvo, visi tai žino. Ir reiškia, pirmiausiai mane nustebino, kad aplinkui tiek daug išsilavinusių žmonių ir jaunų žmonių. Labai daug buvo žydų, kurie tenais vienai par kitai buvo prie to lėktuvo nuvarimo prisidėję, kai nepavyko jiems. Kur nori išvykti, kadangi nori išvykti, tai nepasodino tuos. Ne, taip nebuvo. Kai kurie gaudavo leidimus išvykti, kai kurie išvykdavo, kai kurie niekaip, todėl jie susiorganizavo pavogti lėktuvą. Toks Kuznecovas buvo, jis lakūnas buvo. Reiškia, o tų kukurūznikų ten pasienyje Suomijoje, ten tų kukurūznikų ten daug buvo. Reiškia, ir bet jų nelaimė, kad kažkodėl tai yra tautinis pasitikėjimas, kad vat, žydai tarpusavį šnekas ir jie garantuoti, kad niekas niekur nepraneš. O toks pasitikėjimas vieni kitais. Nu ir aišku, jau iš anksto KGB žinojo ir juos tenais jau ir prie lėktuvo ir suėmė. Reiškia, tai vat, jų ten susodino, ar 32 žmonės susodino pagal tą bylą, nors į tą kukurūzniką ten tik 12 telpa. O į kalėjimą susodino. Nu, nes žinantis, prijaučiantis, organizacija kažkokia. Tai irgi buvo didelė grupė labai išsilavinusių žmonių. Buvo ir pasijūtau nejaukiai, nes aš dar buvau nepilnai vidurinė, 10 klasė. Tai pasijūtau nejaukiai, nuo ko pradėt galvoju. Nu, pirmiausiai tai radioelektronika, kai apsiverčiau knygų, knygas ten galima volėti, tuo labiau mokomasis knygas ir paštuotis jūs buvo galima knygas. Reiškia, apsiverčiau radioelektroniką, toliau tenais... Neatsimenu, kokiais būdais gitarą įsigijau, ar man atvežė į pasimatymą, ar ten vietoj buvo, nu žodžiu. Kadangi nu visiškos vaikystės domėjausi tuo muzikos instrumentu, o ten buvo rimtų muzikantų ir kompozitorių,
reikia, ukrainiečių vienas kompozitorius tenais buvo nuteistas. Buvo paprašiau, kad mane išmokintų muzikos. Va, nu ir kasdien eidavau tenais po valandėlę tą gaidelės rašinėti, niuniuoti, groti. Tai va, toliau, kad buvau užsibrėžęs, kasdien 10 vokiečių žodžių išmokti. Tai nėra taip mažai 10 žodžių išmokti. Va, reikia toliau tenais žmonės tokias tarpus. Buvo tokia, kaip tai pavadinti, kaip tarpusavio švietimas, tenais kažkokios tai srities specialistas, paprašome, kad paskaitytų paskaitėlės pagal savo sritį. Nu ir tai ten žmonės taip ir skaitė, kas astronomija, kas biologija, tenais įvairiausius. Gal galit prisiminti konkrečiai pavardėmis tos žmonės, kurios tas, ta, tie paskaitas, kurie skaitė? Nu, tai pavyzdžiui, astronomija, tai Liubarskis, žinomas disidentas, labai žinomas. Reikia Kronidas Liubarskis, ten biologija, žydų tautybės, Gleizeris, pavardė ten dėstė. Ir daug kitų, kur jau nebeprisimenu. Reiškia, bet visą laiką esi užsiėmęs kažkuo tai. Reiškia, paskui, kai jau buvom 19 lageryje Mordovijos, tai ten jau buvom, reiškia, Balys, Stasys, Jonas, neatsimenu, dar nebuvo, tai dar trečiam lagerį tai buvo, jo. Reiškia, tai Balio Gajausko paprašym, kad Lietuvos istorija pamokintus, jis su malonumus ten ar mėnesį ir daugiau konspektus darėmės, reiškia, Lietuvos istoriją. Nu, ir kai viskas susideda, ką per dieną nori nuveikti, tai ir pakelti savo intelektų lygmenį, kai viskas susideda, tai gaunasi, kad laiko trūksta. Gal atsimenat konkrečiai vietovės, kuriuose teko kalėti ir kaip atrodydavo įprastinė diena lageryje? Lietuvos, tai atsimenu, Aziornai buvo, bet man atrodo, kad tai buvo 7. Aziornai buvo 7. Tai buvo ŽK 385-17 ir ŽK 385-19 zona, o tu buvai ŽK 385-3. Va, zonai tuo momentu. Va, nu kaip, tiek tu ten tų vietovių ir tematai. Ir vis tiek kažką dirbdavot, kažkokį darbą būdavo atvaromi dirbti? Ar... Taip, be abejo. Tai kokį darbą teko dirbti ir kiek trukdavo darbo diena valandų? Dabar valandų, tai turbūt 8 valandų dirbdavome. Jo, mažiau ir yra. Jo, 8. Aš dirbau ir statybos brigadoje, ir pirštinę siūlau, ir katiliniai dirbau. Nu, turbūt 3 pagrindinės vietos, reikia, kur man teko. O Stasys, ką dirba? Čia prie metalo aš. Reikėjo jo tos tokie pirštai linkęs, tai kurie į mašinus linkęs įdeda, tos pirštus reikėjo daryti. O tas pusė automatis, ten tas operacijas atlikdo toks jau būgnas siūtos. Ir reikėtų viską sureguliuoti. Atstatyti vietą ten, kad jau tas staklės padaryti kiekvieną savo operaciją. Tad, nu, paskui su Baliu Gajausku prie katilinė, ten reikėdavo 19 metodą per medžių. Ir ten reikėjo tą pečią, kurią, nes jau ten šilumą reikėjo duoti. Aš nežinau, kur tą šilumą įduoti ten. Į cechus šildyti medieną džiovinti. Kažkur. Ir patalpo apšildymą. Nu, ten tada jau dar teko jo. O kokį Jonas darbą dirba? Aš 3 lagerius praėjau. Pirmas buvo staklės, leidė medį ir atpjauna ploną, planėstę kaip pirštas tokia. Lentelės. Ten tam pirmam, kur buvo lageriai. Ir paskui, nežinau, kažkoks reikalas buvo, kad mes pradėjom badauti. Ir 3 paras varo į darbą, paskui varo į kamerą. Ir, nežinau, 10 parų buvom susiplanavę, bet vienas ukrainietukas neišlaikė. Pasidavė ir išėjo į darbą.
Mes neišėjom visi, gerai pabuvome ir paskui išėjome, kada jau laikas. 10 parų atrodo. Tai buvo mano streikas ir tas, apie kurį tu kalbėjai, buvo 19 zonai. Tada buvo bado streikas, ten kažkurį tai neteisėtai vieną politkalinį išsiuntė į kalėjimą, iš lagerio į kalėjimą išsiuntė, kur jau kamerų įsidėjo. Mes sukilome ir bado streiką paskelbė, bet jisai nieko nedavė mums. Ar kada nors duodavo tie bado streikai kažkokių rezultatų? Kai mes sėdėjome, tai neduodavo. Balys pasakojo, kad tenais anksčiau, ten iki mes patekome, tai kai buvo pirmasis bado streikas, tada davė kažkokių rezultatų. O daugiau nebedavė, ir nurodavo ir viskas. Norisi bendrai jūsų paklausti apie lagerio metus. Ką jie jums davė ir ką atėmė? Nu, atėmė jaunystės gabalą. Bet man davė labai daug. Aš įpratau mokintis. Ir vat jei diena praėjo, aš nieko naujo nesužinojau, man blogai jaučiuosi. Na, tai dabar be piga, internetas yra, tai ten kokią formulę užmiršai, tai pasižiūri reiškia, tenais, kokias tai žinias, kokias tai istorijas žinias. Davė tai, kad visą gyvenimą mokinuosi. Turiu 3 patentus. Stasi, ką jums davė lageris? Nu, aš ką, bendraudau tenai su žmonėmis, pagyviamsiai žmonėmis, aš jums šiandien jonais, kaip Jonas ir Aleksas, o aš su pagyviamsiais, su Paltaroku teatru, kuris mane mokino, kaip reikia variklį pervinioti, tai aš variklį, vienintelis variklis ir buvo ten, kur aš pervinio pats jau žiūrėjau. Nu, paskui su Streikus jis didurius, paskui Valaitės Antanas, mokytojas, aš tiek jis, kur mokino, aš kas yra komunizmas mokykloje, kaip jis mokino, 25 metus jau. Aš jis kitokiais žmonėmis, kur vaivada toks Antanas, kur jau nieks nieko jau nesiūsto, nei banterolė, nei dėl aš, kur rašydavo, ir žodžiu, kur jau būdavo Lietuvoje. Tik kaip išėjau iš ten, tai aš važiuodavau ten pas to žmonės, kur nerašydavo jam, jos išpeikiau, kaip pasakysiu, nu ir lankydavau kitus vienus, aš su senesnės žmonėmis. Ką galit pasakyti apie Izidorių Streikų? Nu, jis jau buvo ryšininkas, jam 15 metų davė, o jo žmonelį kaip jau, kaip aš buvau tada pas jį ir vienus metus jau atsėdi, tai mažą buteliuką padėdavo vienas už jų lentyną. Tokius buteliukus dėjo. Vienas jau vien metai praeina, kiti metai praeina. Nu, tai kuriam krašte jisai veikia? Nu, aš dabar nelabai... Apie Panevėžį. Nu, Paltarokas Petras man labai jau kaip įkrito į akį, kaip jis jau eidavo tiesiai. Kaip pasakęs, jau galva iškėlęs, jau laikys nebuvo tokia. Jis karininkas buvo Lietuvos. Nu, Galiauskas irgi ten, aš irgi jau. Kas man kėlė tą visą jau, kad tokie yra žmonės, tik taptų tokių žmonių jau bendrą kalbą šiau rasdavo. Ką jis, Aleksa, jums papasakojo kapitonas Paltarokas apie jo suėmimą? Jis papasakojo, tik pirmą, tai kapitonas Paltarokas buvo Lietuvos armijos artilerijos karininkas. Reiškia, kai rusai okupavo, čia kalba apie antrąją okupaciją. Reiškia, okupavo, jisai organizavo grupę žmonių, reiškia, pasipriešinimui, jie miškė tenais laikėsi, reidus organizuodavo, nu, darydavo tai, darė tai, ką visi partizanai. Bet atėjo momentas, kada jisai suprato, kad jau iš vakarų jokios pagalbos nebesulauksime. Jis pasiūlė bendrininkams savo, kad reikia kaip nors legalizuotis, nes pagalbos nesulauksim, čia miške negyvensi iki amžiaus galo. O jisai pats išvažiavo į Latviją, ten turėjo irgi draugą. To draugo pagalba išmoko latvių kalbą. Paskui jau nusprendė, kai jau gali pasivaikščioti ir po
po miestelį ir į turgų žaiti, ką tame turguje jį ir suėmė. Nemanau, kad tai buvo atsitiktinumas, kažkas matyti. Gal tas draugas buvo nelabai draugas, nu bet žodžiu. Kažkas įdavė. Kažkas tai turėjo įduoti. Tie pokalbiai, ką jūs dabar kalbat, kokiomis aplinkybėmis tie pokalbiai vykdavo? Su Petru Potroku, su... Dviesi. Dviesi, pasivaikščiojimo metu. Pasivaikščiojimo metu. Pasivaikščiojimo. Dar kitas žmogus, kuris daug įtakos jums padarė, buvo Balys Gajauskas, kuris lageriuose praleido 37 metus. Kovo 11 akto signataras, išvertęs Solženicyno gulago archipelagą. Papasakokite apie Balį Gajauską kažką daugiau. Jis buvo jūsų istorijos mokytas, sakėte. Taip, istorijos, bet ir šiaip. Jis daug temų buvo, kuris buvo mums autoritetas. Į matematiką jis jau ir... Matematiką jis buvo jau... Pasikaustas. Pasikaustas. Aišku, irgi lageryje viską. Buvo, tai... Daug buvo temų, kuriomis įdomu buvo kalbėtis, bet jisai... Jis ramiai sėdėjo savo, pradžioj savo 25 metus irgi visą laiką mokinosi. Visą laiką kažką tai nosį į knygą įmerkęs. Va, tai paskui jisai, kai tai buvo paleistas, jis padarė vieną didelę klaidą. Jis buvo paleistas ir jis vienintelis žinojo, kur yra paslėptas partizanų fotoarchyvas. Nuotraukų krūva. Kažkokiam bidone, kažkur tai užkasta. Eiškia, ką ir jisai savo vaikystės draugo paprašė, kuris turėjo automobilį, kad reiškia tą bidoną perkelti į kažkokią saugesnę vietą. Nu ir aišku, jį iš karto ir suėmė, kai jau bidonas buvo rankose. Taip pat vaikystės draugais ne visada galima pasitikėti. O ir vėl jisai gavo kalėjimą. Nu. Ir vėl reikia 12 metų. Nu. 25 atpylė, paskui 12. Kokiamis aplinkybėmis vyko jūsų istorijos pamokos? Kaip jos vykdavo ir... Nu, kaip susėdam ant lovų vienas prieš kitą ir kalbamės. Bet darydavot užrašus kažkokius? Taip, konspektus darydavom. Ir mes mokėjom, kaip pasakęs, admitinai. Admitinai mokėjom. Nuo pat įsikūrimo Lietuvos iki pat okupacijos. Tos visos datas, kas valdė, vienas aš jau, o dabar aš jau pamiršau. Dabar jau pamirštai. Bet admitinai visas datas mokė, kas valdė, kai, kokiais metais. Iš kažkur jisai turėjo Brazdžionio eilėraštį, poemą ilgą. Nežinau, iš kur jis galėjo ją gauti, bet turėjo. Išmokė jūs gal admitinai? Kiek pamenu, mokino Brazdžionio mes. Brazdžionio yra eilėraštis. Skaičiau tai ne vieną kartą, bet ar mintinai, ar ne, dabar nebepamenu. Mhm. Stasi, aš noriu jūsų paklausti apie kitą rezistencijos dalyvį, tos neginkluotos rezistencijos dalyvį, kunigą jėzuitą Antaną Šeškevičių. Gal galit plačiau papasakoti, kaip jūs su juo susipažinote ir kas labiausiai strigo iš šios asmenybės gyvenimo, asmenybės bruožų ir nuveiktų darbų. Jis jau, kaip pasakys, jau nesitaikė su ta valdžia tarybinė. Būdavo taip, kad jiems nebuvo leista vis mokinti tos vaikus, bet jie vis mokino, o už tai, kad mokino, jos tada ir bausdavo, ir sodindavo. O taip paprastai aš jau iš labai dažnai važiuodavo pas jį, ten ką nors patvarkyti, o ypač, nu, iš pažinties, o ypač, kaip jis sakydavo, pamokslas, tai jis pasiruoštuosi tam dalykui ir turėdavo nuotraukų. Iš laikrušio, iš kur ten žašį, ir kaip pamokslas sako, ir paleidžia per suolus. Vieną žašį, tai iš ko jis pasako, akivaizdžiai pasakai ir akivaizdžiai ir tos nuotraukas paleidžia. Iš kur tos nuotraukos būdavo, iš kokių tai, kokių vietų? Iš kažkur jis gaudo, aš nelabai atsimenu dabar, negu lentoji pasakyti. Rekolekcijas vesdavo jaunimui, atvažiuodavo į Klaipėdą ir kurnos į kokį nors butą suėdavom, nes irgi tam nebuvo galima, kaip pasakas, visi urmų suėti. Po vieno į butą suėdavom. Nes... Kiek maždaug jūsų ten dalyvaudavosi tose rekolekcijose? Nu, iš viso? Čia ta teklytė tokia buvo.
Taip. Kur šalia gyvena, aš jums tokia vienuolė. Tai tada suorganizuoto vienu šašiu jo. Tos bet jūs 10, 20, kiek jūs susveidavo? Virš 10. Virš 10. Kažkas jo. O kur susipažinot su Antanu Šeškevičiam? Tai čia irgi, tu, manau, tada, kad tiek lytė nu šašiu jo. O sakot, pas jį važiuodavo, tai jūs tuo metu kur gyveno, kai jūs važiuodavo? Tai čia Klaipėdė. Klaipėdė gyvenau tada jo ir važiuodavo pas jį. Šeškanas. Bet jis pats kur gyvendavo tuo metu? Gargžduose. Gargžduose? Jo. Ai, nu tai čia šalia. Šalia. Šlavantų tėvelis Juozas Terskis nuveždavo pas jį, pas viskupienį. Ir ten reikėjo pasidarbuoti. Pas Vincentas Latkevičių. Nu, tenai. Ten tvarka, kad į to kartais jo grintis jo pašluodavo. Vienas žodžiu jo. Ir man labai įstrigo toks vienas atvejis jo po spintelę. Kambarį pasiatrodo jau. Ir toks buvo ryšulėlis panašiai. Puntukas. Susuktas. Pinigai. Mhm. Ir pakešta po spintelę paspinta. Nu, aš jam parodžiau. Jisai nekaip įdėmės tos pinigus. Juk ten ir pelėsi viskas ir skriaužė. Man atrodo, kad jau tos pinigus, aš nežinau, bet aš net neklausiu, iš kur tie pinigai jau, koks man tiks klausinėti. Ir man atrodo, kad tos pinigus surinko žmonės, kad mašinėlį įsigytų. Vienu žodžiu, jis jau, kad turėtų, vienu žodžiu, jau taip mašinėlis jis jau niekas neturėtų. Tai jį paveždavo, tai vieni, tai kiti paveždavo jį. Arba, pavyzdžiui, ten kaip jau išėdavo jau kromišę soko tarka, ten ant tų knygų ten užbarstydavo ten su tokios balto mirtelės, kas ten buvo mirtelė, kas ten žir kokie ten. Nu, mes ten pavalydavom tos mirtelės, vienu šašiu jo, su soda, su vandenėliu ten, tas knygas vienu šašiu jo. Ir vienu šiai nekreipdavo dėmesį, kaip pasakys, kur kas ką daro. Vienu šiai pinigai kuikišti kažkur kažkas, ar ten, ten apibarstyta būdavo, o štantų tėvelis Juozas Zdebskis irgi taip pat pasijūgi ten, taip tokius sokius darydavo jo. Ir tie milteliai galėjo būti kažkokie nuodai, ar... Kas ten žino, kas ten. Neaišku, tai ant to šulino, to velino vienu šiuo, ten, nes man buvo širdys, kur vandenis sembo, irgi jo parodžiu, irgi nekreipdėjusi. Vienu šiuo, jie kaip pasakius, jo pagal evangeliją jo gyvendavo. Nebijok, smati, kas jie yra ant, kas nors, tai bijok, kas iš tavęs išeina, o kas jie eina pas jie, tu nebijok, nušaši, į tau nieko neatsitiks. Tas dalykas man įstrigo, kaip pasakysiu, tie dalykai. Antanas, pavyzdžiui, kur buvo Gargžduose, jo Šeškevičius. Irgi taip pat, o tokie šulai, nušaši, jo. Iš jų buvo galima jau ir pasimokyti. Ir dar tada papasakokit apie savo irgi pogrindinę veiklą, tokią religinę veiklą, kur važiuodavot su filmais, kurie buvo vadinami, kaip jūs sakėt, Aleksai, tie filmai vadinami? Dio filmukai. Tie filmukai. A, dio filmai. Dio filmai. Kaip jūs keliaudavot per parapijas, kas organizuodavo, kas remdavo ir kas finansuodavo? Nes vis tiek reikėdavo kurą pirkti ir taip toliau. Ne, paprastas autobus. Niekas. Mašinėlis nebuvo, skanusavom irgi nebuvo. Paprastai paprašydavo ir važiuodavo kokį nors parapę. Arba Eržvilkas, arba į Jurbarką. Vienuši aplinkui patys kunigai paprašydavo, kad atvažiuok. Ir maždaug kokios buvo tų filmų temos, apie ką tie filmai būdavo? Nu, ten apie Kristaus gyvenimą, ta tema buvo. Nu ir ką, ir taip pralaukėt tą sovietmetį ir atėjo atgimimas. Vėl veiklos atsirado. Tai gal papasakokit apie tą visą jauseną, kaip žmonės jautėsi tuo metu. Vis tiek buvo pakilimas, toks susivienimas ir ką jūs nuveikėte. Atėjo tie laikai, būdavo mitingai, keliamos vėl vėliavos, viešai iškelta vėl trispalvė muzikinio teatro, kurią pakėlė vėl Jonas ir Aleksas. Paskui atėjo sausi įvykiai, tai va truputėlį apie tai papasakokit. Apie Girulių bokštą, kur Aleksas irgi dirbo. Na ką, aš tai įsijungiau pakankamai anksti į sąjūdžio veiklą,
Kai tik sužinojau, kad toksai organizuojasi, tai iš karto įsijungiau. Ten, jeigu teisybę pasakius, tie vaikinai, kurie tenais pradininkai buvo, jie truputį prisibijojo, kad politinis kalinys čia su mumis, kad komunistai nesuteiktų to atspalvio, kad ten renkasi va tokie ir tokie. Bet labai greitai tas praėjo. Nu, ką darėme tai, ką ir dauguma Lietuvos žmonių. Mitingai, ten apglėpkim Lietuvą, panašiai ir panašiai, visur aktyviai dalyvavome. Nu, va, ir labai džiugavome visais pasikeitimais Lietuvoje. Nu, va, tai buvo toksai didžiulis, neįmanoma žodžiais apsakyti, koks tai buvo jausmas, koks tai buvo visos Lietuvos pakilimas. Va, ir, nu, ir vis tiek jautė širdis, kad kažkas turi atsitikti taip jau neįlinio. Na ir atsitiko sausio 13. Sausio 11. Nu, reiškia, rusų kariuomenė užėmė spaudos rūmus Vilniuje. Taip, ir jau pakvipo paraku. Aš tai jau buvau Klaipėdos miesto deputatų. Reiškia, su šefu pasikalbėjom, kad čia gali būti blogai. Sakau, mums reikia turėti alternatyvą Vilniaus televizijai. Va, jisai pritarė, tai jau sausio 13, ne, 12. Iš ryto jau aš buvau, kadangi labai daug metų pratybų Klaipėdos televizijos stoty, aš jau buvau telecentre. Tada telecentrui vadovavo Donatas Šležas. O pasakiau, ten su kitais darbuotojais, pasakiau, kad reikia mums pasiruošti tam, jeigu reikės išeiti į eterį. Ką mes susiorganizavome. Tosiog ten nebuvo jokios studijinės aparatūros, taigi ten tik siųstuvai ir retransliavimas vyksta. Reikia susiorganizavom, ten kažkas magnetofoną atitempė, ten aš ten mikrofoną, stiprintuviukas, taigi sulipdžiau iš detalių stiprintuviuką mikrofoninį. Viską ten turėjom, nors dauguma telecentro darbuotojų sakė, kad čia, ką tu čia darai, čia to nieko neprireikšė, nieko nebūt. Nu, bet aš vis tiek užsispyręs, sakiau, kad būkime pasiruošę. Bus. Nu, nuojauta sakė, kad gali kažkas tai tokio atsitikti. Na ir štai Bučelytė, kai jau paskutiniai kadrai buvo iš Vilniaus studijos, tai niekiek neperdedu, turbūt per 2-3 minutės aš jau buvau prie mikrofono. Mikrofonas per stiprintuvus buvo sujungtas su vidurinių bangų siųstuvais, jų moduliatorius ėjo garsas. Reiškia, ir aš jau kreipiausi į Žemaitijos gyventojus, improvizavau. Nebuvo laiko teksto pasirašyti. Reikia kvėpti, bet sklandžiai išėjo viskas. Reiškia, kviečiau žmonės ginti svarbus objektus Klaipėdoje. Tai yra merija, tada buvo atskirai merija ir deputatų taryba. Reikia deputatų taryba, merija ir Girulių televizijos stotį. Reikia, nes čia toks opiausias objektas, nes ten užiminėja televiziją. Dabar ir labai daug įvykių įvyko tą naktį. Žmonės suvažiavo ir ten, kažkokia kokia antra naktį. Ir Kretingos irgi čia atvažiuodo. Iš viso čia rajono. Reiškia, taip, apie trečią nakties pasižiūrėjau per langą iš antro aukšto. Oho, ką aš čia pridirbau. Žmonių minė kraštą nesimato. Tuo pačiu jau iki to laiko jau tenais, vienas iš pažįstamų turėjo vaizdo kamerą magnetofoną, reiškia, paėmė interviu iš Čiapo, irgi toj pat atvažiavo čia mes į televizinius siųstuvus, nors, kai tik Bučelytė jau nebebuvo, tai aš kalbėjau per radiją, o kolegos pajungė palidovinę Skainius, reiškia, informacinę laidą. Ir mes jau transliavom televizijos Skainius, transliavom, paskui tą pačią naktį atsirado ir vertėjas, užmiršau aš jau dabar pavardę.
reiškia, ir vertėjas buvo, kur sinchroninį vertimą darė, paskutinis keitėsi jie tie vertėjai, bet žmonės gavo pilną informaciją. Bet pats įdomiausias niuansas, nu toliau mes viską žinome, taip? Pats įdomiausias niuansas tai rusų Kerzavas batas. Paaiškinsiu, kodėl. Jie nusprendė užimti televiziją ir nusprendė, kad vo čia yra studija užimti, reikia taip pat užimti televizijos bokštą. Ir bus su televizija baigta. Jie nežinojo ir nepasikonsultavo apie televizijos bendrą Europos televizijos sistemą. Kaip yra? Turbūt jau tais laikais atkreipė žmonės dėmesį, kad atlaiks nuo laiko tenais per autostradą važiuojant, stovi bokštas ir dvi parabolinės antenos. O tada jau buvo didelis. Viena žiūri ten, kita žiūri ten. Tai yra, vadinasi, rėlinių sistema, radiorėlinės. Tai yra studijoje Vilniuje kalba žmogus. Video signalas perduodamas į radio rėlinę, o tai yra super aukštų dažnumų siųstuvas. Su kryptinė antena parabolinė, kaip palydovinės. Ir jis tą perduoda į kitą radio rėlinės bokštą, kur yra imtuvas, sustiprina ir vėl norima kryptimi. Ir tų radio rėlinių taškų jau Lietuvoje yra nemažai, bet jie yra išdėsyti visam Pabaltyje ir visoje Rusijoje. Tų radio rėlinių stočių yra labai daug. Rusai nežinojo tos sistemos. Ir kai prasidėjo Vilniaus įveikai, kai pradėjo įimti tenais ir telecentrą, televizijos bokštą ir redakciją jį anksčiau užėmė. Buvo daug korespondentų filmavo, bet korespondentai, tai jie viską žino. Jie tuo jau pat filmuotą medžiagą suveikė žurnalistų solidarumas, vežė į Kauną. Kauno rėlinė turėjo išėjimą į Lenkiją per keletą stočių ir per Leningradą į Suomiją. Ir kas mane nustebino, kad Leningradė neišjungė rėlinės. Ir video medžiaga. Mes už valandos jau matėm per Skainius filmuotą medžiagą iš Vilniaus. Nes jie transliavo, tai nuėjo į Europą ir nutoliau visą pasaulį, reiškia. Tai vyko ant tiek greitai. Dar jūs papasakokit apie savo išvalgą, kaip sugalvojate, kad siųstuvas turi būti nusiųstas į Vilnių. Na taip, ten mūdų su amžinatėlis mano draugu Šarka Vytautu slampinėjame po telecentrą, ką čia dar būtų. Ir aš dabar nepamenu tiksliai, ar tai buvo mano idėja, ar tai... Tai buvo Vytauto Šarkos idėja. Atsimenu tik tiek, kad mūdų nusprendėm, kad tą siųstuvą atšrubuot ir nusinešti, tai čia yra 5 minutės darbo. Nu ką ten 4 varžtus M14 atsukti ir kabelį atjungti maitinimu. Ir aš tada apie tai pranešiau greičiausiai, kad Gurbliui. Ir jie organizavo ten, jis su greitąją pagalbą vežė. Užsikonspiravę, Rublis su gydytojo chalatu, ten kažkas taip. Ir vežė jie kur būtent tą siųstuvą? Tai minutėlė. Jie, reikia, paskambino, kad atvykstam. Tai mes tenais tikrai čiupam dviese tą siųstuvą. Mikliai jisai buvo kėmė jau tą siųstuvas. Atvažiavo Rublis su kompanijėlė į lengvąjį automobilį žemį prie pajūrio čia Girliuose nuo kalno nusileidžiam, yra aikštelė, ten perkrovė, berods, kad ten perkrovė į greitąją ir jie palei Nemuną per Jurbarką nubildėjo jau, tada dar vadinosi aukščiausio taryba, ar jau Seimas, ne, Seimas jau buvo. Ir nubildino į Seimą, inžinieriai, Vilniaus telecentro inžinieriai jau buvo informuoti, kokių reikia jungčių antenai, koks kabelis, kad turi būti 50 ohmų kabelis,
jungtis 50 omų, o anteną ten improvizuoti labai lengva ir labai paprasta, nes siųstuvo galingumas tik 100 vatų. Dabar negaliu tiksliai pasakyti, panašu, kai jau kitą dieną prasidėjo televizijos transliacija iš Seimo rūmų. O ir aš labai didžiuojuosi, kad mes tai atliko. Įdomu, kokia buvo jūsų savijauta, kai jūs tą visą darėte, nes jau buvot kalėjęs ir kiti gal žmonės, kurie jau buvo nukentėję nuo sovietų, žinojo, kas jų laukė nepasisekus šitiems visiems įvykiams. Ar nebuvo kažkokio nerimo ar abejonės? Ar... Ne, buvo darbinė atmosfera. Jo tai, kad buvo viskas darbinė. Labai nustebau. Aš taip vaizduotėje sukosi, kad gali tuo atėti su automatais ir mūsų šaudyti. Aš labai nustebau, kad pergyvenau ne dėl savo gyvybės, o dėl to, kaip žmona užaugins 3 vaikus. O ta mintis visą laiką sukosi. Nes kad jie taip pat ateis su automatais ir čionais ir visus išguldys, buvo labai didelė tikimybė. Jie iš tikrųjų buvo tokia tikimybė. Jūs šiapas čia suraminu, jas man atrodo. Ne, ten buvo daug įvykių Klaipėdoje, seka įvykių, dėl ko taip neatsitiko. Reiškia, bet taip neatsitiko. Bet tas jausmas, kad va toj mane sušaudys, bet nuotaika darbinė. Nu, vat. Ir dar žinojau, kad aš nesiklauksiu ir neprašysiu pasigailėti. Va tą žinojau tiksliai. Kad aš žiūrėsiu tiesiai į akis tam, kur šaudys. Gal tai buvo įskėpita jums jūsų mokytojų, pačio to paties Balio Gajausko, kuris irgi lygiai tokia pat laikysena turėjo. To įskėpyti yra turbūt neįmanoma. Tu iš prigimties arba esi karys, arba nesi karys. Dabar labai įdomiai, kadangi mano visa sąmonė dabar yra Ukrainoje, kasdien žiūriu, yra toks labai geras pulkininkas, aviacijos pulkininkas Svitan. Reiškia, jis komentarus, visą laiką komentuoja įvykius, aš jį labai mėgstu. Reiškia, jis pasakė tokius įdomius žodžius, kad pagal sociologiją, kai buvo atlikti tyrimai daugelį pasaulio vietų, išvada tokia, 1% vyrų yra kariai. Tai yra tie, kuri visada ims ginklą ir eis ginti tėvynės ar kažką kitą. Reikia, kad tai yra tik tai 1% gimusių kariais. Tai o aš didžiuojusi, kad aš esu įeinu į tą 1%. Nes kol neįvyko sausio naktis, aš savęs dar nepažinojau. Pradė, čia yra rimtas dalykas save pažinti tokioje situacijoje. Taip, taip. O dabar jau aš save pažįstu. Tuo klausimu. Ciceronas yra pasakęs, kad istorija yra gyvenimo mokytoja. Įdomu išgirsti jūsų nuomonę, kaip jūs matote šitą posakį ir dabartinių įvykių akivaizdoje ir Lietuvos situacijoje. Ar tikrai istorija mus moko ir ar mes mokomės iš jos? Iš pačios istorijos turbūt neypatingai. Žmogus daugiau mokosi įgydamas gyvenimo patirtį. Žinios istorijos, ten ką reiškia, jos aišku intelektą pakelia, reiškia žinojimą įvykių vienokio ir kitokio ten, bet labiau turbūt gyvenimo patirtis yra pagrindinis mokymasis. Sakot, kad jūsų visos mintis ir širdis Ukrainoje. Taip. Kaip jūs matote šitą situaciją dabar ir kokias perspektyvas galbūt matote šito karo? Aš ypatingai nusivyliau amerikiečiais. Labiau nusivylti nebuvo įmanoma. Palikti, kad juos žudytų. Na, kalbant apie Ukrainą, tai kaip minėjau, aš įeinu į tą 1%. Jei būčiau jaunas, aš būčiau tenais apkasuose prisiekiu. Dabar jau sveikata nebe ta neleidžia. Ypatingai nusivyliau amerikiečiais.
neduoti ginklų, kai žūsta tūkstančiai žmonių, yra toks pat nusikaltimas, kaip ir Putino nusikaltimas. Taip. Taip. Reiškia, ačiū Dievui, šitoje grėsmės akivaizdoje staigiai vienijasi Europos valstybės. Staigiai. Ir iš pažemės atkasa ginklų. Tai mane labai džiugina. Jeigu dabar grįžti į 14 metus, kada užėmė Krymą, aš tikrai buvau įniršyje dėl Lietuvos rusų. Taigi jie su savo tom Georgijos juostelėmis, mitingai, būgningos kalbos, kur potekstėje, kad ir čia rusai ateis. Tai kur žiūri mūsų saugumas, visi turėjo būti nufilmuoti, nufotografuoti ir išsiųsti iš Lietuvos kaip potencialus priešai Lietuvos. Taip. Juk taip yra. Ne, nieko nedaro to klausimo. Jau Latvijai dabar tik tai susisgribo, pradeda juos iš tenais iškrapštinė. Nekalbant apie dabartinį dar atsivežimą ir įsileidimą dar į Lietuvą, kiek naujos bangos, kiek yra atvažiavusi. Nu taip, bet tai čia daugiausiai tai yra ukrainiečių bėgliai. Bet po bėglių vėliava gali būti visokiausių žmonių, tuo labai už Baltarusijos. Reiškia, čia yra rizika, bet irgi neatsakysi pastogės ukrainiečių šeimai, ar ne? Taip. Irgi negerai. Organizuota viskas buvo čia ir iš ukrainiečių pusės, ir iš kitų valstybių pusės. Šaukiamojo amžiaus vyrų turėjo nepriimti nei viena Europos valstybė. Nes jie tenai už pinigus praeidavo sieną į kokią nors Lenkiją ar Vokietiją, ar kur jau jiems patikdavo, ir jisai dabar ten gyvena ir pašant pagavo. Na, bet jisai šaukiamojo amžiaus. Čia Girulise prie Kalotės ežero sutikau grupelę vaikinų, ukrainiečiai, reiškia, ten šnekasi. Aš jų ir klausiu, o kodėl jūs nekariaujate dabar, kodėl jūs čia Lietuvoje susimėtė, pokalbis nutrūko. Kaip jie iš viso gali čia būti? Galų gale sudarytų sutartį ukrainiečiai, sakykime, su Lietuva. Juk visi tie atvykę yra registruoti. Visi, kurie šaukiamojo amžiaus, visiems turi būti kvietimas į vainkomatą išduotas čia Lietuvoje, kad Ukrainoje atvyktų į vainkomatą. Visiems taip turi būti daroma ir visoje Europoje. Čia didžiulė netvarka. Akivaizdu, kad ir kova už Lietuvos laisvę nesibaigia, mes ją turim, bet reikia už ją kovoti, dėl jos dirbti. Ir kokius jūs matote dabartinius būdus stiprinti Lietuvą, dėl jos dirbti? Galiu aš? Gerai. Matote, koks yra dalykas. Iš tikrųjų, tai mūsų valstybei niekas tiesiogiai negrėsi, mes su NATO bloku Putinas nelys į karą. Tikrai, gal gautų ir dviejų frontų net laikytų niekai. Jisai jau praloši, de facto, jisai pralošinėjo Ukrainoje. De facto. Kad aš seku tos, reiškia, naujienas iš frontų, jie ten pralošinėja. Jie tik tai, jie kur ką laimi, tai laimi, kaip rusai sako, pušišinoje meso. Tai yra kiekių lavonų. Jie laimė, nes ukrainiečiai iššaudo visą amuniciją, kad tūkstantį paguldytų rusų, tie atvaro kitą tūkstantį, pradeda amunicijos trūkti. Reikia, čia didžiulė problema yra, dabar Lietuvoje tiesiog mums niekas negrėsia, bet labai teisingai daro mūsų politikai visomis išgalėmis, kas oficialiai, kas neoficialiai padedame Ukrainai. Ir tą pačią ginklą, tai ne viskas yra skelbiama. Ne? Ir taip ir turi būti. Reikia, ne viskas skelbiama. Dabar mes piktinamės, reiškia, kainų, kad kyla kainos. Žmonės piktinas, nu, jiems daugiau gyventi. Natūralu, kad piktinas. Nepagalvoja apie tai, kiek reikia dabar pinigų, kad pagelbėt Ukrainai. Kiek reikia užpirkti ginklų. Kiek užpirkti, kiek pagaminti ginklų reikia ukrainiečiams, čia didžiuliai, fantastiški pinigai.
reikia per tą kainų kilimą surenkama daugiau mokesčių į biudžetą, kuris yra ir skirtas tam. Tiem patiem ginklų gamybai ir visokiojopai pagalbai. Ir didžiuojusiu, kad mūsų vyriausybės ir vyriausybė tuo rimtai užsijimu. Aš tikrai didžiuojusi. Ką jūs galvojate apie tokį mąstymą, kad galbūt ne karinėmis priemonės įmanoma išspręsti šitą baisę velnevą, kas darosi? Niekaip. Ukrainiečiai neatiduos nei pėdos okupantams. Jie kariauja už savo tėvynę. Rusų postringavimai, kad čia kas va dabartinę padėtį padaryti jau, kaip sakant, įteisinti, ką tuos gabalus Rusija užėmė. Nesutik su to ukrainiečiai ir aš nesutikčiau. Jeigu žiūrint tolimos istorijos raidą, tai mes su ukrainiečiais esame labai artimi. Turbūt artimiausi lageriuose komunistiniuose, kur buvo politkaliniai ir ten buvo labai daug partizanų, lietuviai ir ukrainiečiai sudarė vieną kumštį. Tai man pasakojo Balys Gajauskas. Nebuvo jokio kitokio pagal tautiškumus tenka junginio, o ukrainiečiai ir lietuviai visada rasdavo bendrą kalbą. Reikia, nesusipratimas buvo tik tai vienu klausimu. Ukrainiečiai niekaip negalėjo suprasti, kas lietuvių pusėje yra atomanas. Buvo tai. Pas juos tai atomanai, visur turi būti atomanai. Va, o mes istorinė raida paėmus, mesgi per Ukrainą, mes indoeuropiečiai per Ukrainos teritorijas atkeliavome čia. Reikia buvo didžioji Lietuvos kunigaikštystė, kurią Ukrainos istorikai vertina kaip patį geriausią ir ramiausią laikotarpį istorinį. Reiškia, ir kažkas genuose yra, vat, kad su ukrainiečia kaip viena tauta. Seniau sakydavo, kad kiekvienas vyras turi pastatyti namą, pasodinti medį ir užauginti vaiką. Kuo jūs galėtumėt papildyti šį sąrašą, ką ypač svarbu dar padaryti, ko siekti žmogui, norinčiam nugyventi savo gyvenimą prasmingai? Nu, jeigu atsitinka situacija, daryti viską, kad apginti savo teritoriją. Kiekvienas patinas gina teritoriją. Tai kaip dabar? Kaip dabar mes negintumėm? Nu, aš ką galėjau pagal situaciją susiklausyti, tiek padariau. Kaip Stasiui atrodo? Nežinau. Tą posiką aš jau seniai girdėjau. Bet kažkodėl man medelį pasodinti, kažkaip mane pasodinau, bet kad užaugtų didelis, jau taip nepadariau. Neužaugo didelis. Namą pastačiau, vaikus užauginau, o medis kaip didelis būtų užaugęs. Nu, dažniau laistyti. Mažiukai tokie. Mažiukai dažniau laistyti reikia. Pokalbio pabaigai dar noriu paklausti apie jūsų svajones. Žinau, kad Aleksas turi patentavęs kelius savo išradimus, yra nemažai nuveikęs šitoj technikos srity, Stasys tikėjimo srity. Gal yra dar kažkokių svajonių, kurių dar norėtumėt įgyvendinti savo gyvenime, kurių dar nepavyko pasiekti? Nu, kad man reikia knygą užbaigti. Kokią knygą rašote? Kelionės į Indiją, ten religija, filosofija. Va. Nu, daugiau dabar tokios didelės svajonės jau nebeturiu kažkokios. O tą knygelę reikia. Kad Ukraina laimėtų. Tai būtinai, taip, tai čia svajonių svajonė. Čia yra. O jūsų Stasy? Nu, aš stengsiu, kaip pasakysiu, prie maldos. Ir melstis, ir remti Ukrainą. Kaip būna, pavyzdžiui, reimumai ten papeikia soldus, jiems aš jau. Ir kom daugiau galiu prisidėti, aš nežinau. O aš Bairaktarą pirkau. Jono, kokia jūsų svajonė, Jonai? Nežinau, dar 80 metų jau.
Nebeturit, viską pasiekėt. Pasiekiau, jo. Ir svarbu, kad nepriklausomybė yra. Taip. Tai va šita gražia gaida, gal ir pabaikim šitą mūsų pokalbį. Linkiu jums sveikatos, stiprybės, viso ko geriausio ir iki kitų susitikimų. Taip. Ačiū, kad žiūrėjot.